Sveiki atvykę į mano kanalą. Naujos serijos, bičiuliai. Šį kartą apžvelgsime naują projektą mano kanale – realybės šou Sala. Šito projekto metu lauksiu jūsų žinučių komentaruose, apačioje, o šiaip, manau, gerai praleisime laiką, pasijuoksime ir daug ką aptarsime. O jeigu norite rasti pilnas serijas be mano iškarpimų, jas galite rasti lnk.lt. Nuorodą paliksiu aprašyme apačioje. O dabar šokime į Atlanto vandenyną ir plaukime į salą. Salikiai, ponai ir ponios. Laukiu šito projekto pats. Realybės šou. Jie seksualūs. Drąsūs. Be jokių tabų. Tai jau tikrai. Sala. Opa. Judesys iš karto prasideda. Čia meilės realybės šou Sala. Tiesiai iš Kanarų. 12 jaunų, karštų, raumeningų vaikinų ir seksualių merginų pasiryžę stačia galva nerti į didžiausią savo gyvenimo nuotykį, o ne paskęsti audringose meilės bangose. Šou dalyviams padės laidos vedėja. Tenerifės peizaže puikiai atrodinti, beveik vietinė, tikros Ispanės anūkė, populiariausio šių metų televizijos realybės šou Dydžio revoliucija nugalėtoja, modelis Vitalija Jonikytė. Šiame laive plaukė iš 100 moterų atrinktos įdomiausios, seksualiausios ir labiausiai meilės ištroškusios dalyviais. Jau visai netrukus jų laukia pirmasis ypatingai sunkus pasirinkimas. Šiandien karalienės moterys. Vedėja, ar ne? Nu, žinokit, hebra, į vedėją tai jaučiuosi lyg žiūrėčiau į veidrodį, nemeluosiu. Taip jokingai man skamba tas suvalkietiškas akcentas, bet kaip pats kalbu, tai net nejaučiu. Tai manau, dėl vedėjos vien bus verta žiūrėti tą realybės šou. Todėl greitai jos išsirinks savo vyrus. Ir mes pamatysime, ar gali gimti meilį iš pirmo žvilgsnio. Nežinau, ar gali. Dvi jachtos Atlanto vandenyne netrukus susitiks. Vaikinai ir merginos dar nemato vienas kito. Tačiau liko tik kelias minutės ir jie turės pasirinkti tą, su kuriuo įsivaizduoja save poroje. Tik kol vieni ieškos lengvo grobio, kiti princo ant balto žirgo. Aš labai... Laukit kaip? Ir jie turės pasirinkti tą, su kuriuo įsivaizduoja save poroje. Tik kol vieni ieškos lengvo grobio, kiti princo ant balto žirgo. Kodėl vienas yra lengvas grobis, o kitas princas ant balto žirgo? Čia įsivaizduoju, kad traktuoja princą ant balto žirgo, tai šitą bičiuką. Nu, kūną turi, neblogą, visą kitą. Man klausimas kyla, kaip jaustis dalyviam, kurie dabar žiūri, tarkim, projektą, jau projektui pasibaigus. Ir antais įpisa lengvai tariant tokį komentarą, kad tu esi lengvas grobis. O va šitas bičias yra printas ant balto žirgo. Eina, nafika, nu gera pradžia. Aš labai jaudinuosi iš tikrųjų, bet labai tikiu surasti savo svajonių vyrą ir galbūt net su juo apsiženyt kažkada. Aš jaučiu energetiškai, kad jos yra visas mano. Absoliučiai. Jis taras, jam 26 metai ir jis iš Klaipėdos. Ar aš esu gražus? Aš manau, pasakyčiau, kad aš esu dailus, mielas, fainas, bet grožis yra visiškai kas kita, grožis yra moteris. Nu, įsisukai, tačiau. Jis dar ieško savęs. Jis mokėsi policijos mokykloje, įveikė specialiųjų pajėgų aras atmangą, dalyvavo fitneso varžybose, žaidžia krepšinį ir jo meilės gyvenimas visko veikia. Tadas negali įsipareigoti ne tik vienai profesijai, bet ir vienai merginai. Ieškau, nežinau, ko aš ieškau. Tai tačiau, jeigu įsipareigoti negali, tai logiška, kad čia tos vienintelis ir nerasi. Nu jo, tačiau, kietas bičas, kietas bičas. O, sėkmės Tadui. Visų projektų esmė ir yra susirasti merginą teisingai, ir kai tu jauti, kad jau tavo tikslas yra labai netoli, tai tu jauti tokį kažkokį neapsakomą jausmą, kur tu galvoji, kad dabar gyvenime tam šito sėkmė ir tau liko koks 100 metrų daplaukti. Jau buvo tokios kalbos tarp merginų, man jeigu bus aukštas, man jeigu bus raumeningas. O man jeigu bus ryžas. Tai labai įdomu dabar, kai visi sustos. Pažiūrėsim, tikrai pažiūrėsim. Kaip vyksta kova dėl jų. Opa, pasikūrė pacanai. Klasės nutraukė. Ir jums iš karto. O ką, jau paskui nebežinai, kas laukia toliau. Tai tikrai. 28 metų Godą tikrai atpažins kiekvienas turinti socialinių tinklų paskyrą. Šis kūdinga gražuolė turi net 20 tūkstančių sekėjų Instagram tinkle. Tokių komentarų būna ir kad baisa aš, ir kad transvestitas, ir kad neįdomias, ir kad nejuokinga, bet aišku, čia yra mažuma, daugiausia žmonių negaili pagirimų, rašo, kokia aš faina. Dar būdama Lietuvoje, kai ruošėsi kelioniai, Goda buvo įsitikinusi, kad tikrai atsidurs dėmesio centre.
Esu vienaša greičiausiai todėl, kad esu pripratusi būti viena. Ir aš neįsivaizduoju, kaip aš į savo gyvenimą galiu įsileisti kažkokį tai svetimą vyrą. Jeigu net neįsivaizduoju, kokią aš vaikimą norėčiau. Oi, kokia kuklita goda mūsų. Išrankumas taip per kraštus liejasi. Net, ta prasme, net nežino, kokio bičio ieškau. Tai atrodo, kad toks neegzistuoja. Iš tikrųjų, tai vienintelis kriterijus, kad būtų normalus, kas man yra nenormalu. Okay. Kad daugiau laikų užtrunka, tarkim, prie veidrodžio, negu mergina, kad keliasi tuos selfius, vyrai, man irgi neatrodo labai normalu. Nežinau, kažkaip noriu vyriško, normalaus vyro su, ta prasme, paprasto, truputį gražesnio už beždžionę. Ai, tai jeigu gražesnis tik už beždžionę, tai easy, easy. Vien tadas, matai, normaliai bičio susisportavęs, atrodo viską, jau gerai. Jau goda, gali būti rami, rasi bičio kažkokį gražesnį nei beždžionį, kaip tu sakai. Nu, jau valtys gal artėja viena kitos, laivai, kiek galima. Laivai, tuoj priartės laivai, vienas prie kito ir jūs rinksitės vyrus. Jūsų sprendimą lems tik pirmasis įspūdis ir nieko daugiau, nes jūs neišgirsite vyro balso, jūs netgi gerai jo nepamatysite. Aš biškį tik sustabdau, ta prasme, kad atsigauti vis po kiekvieno žodžio, ką pasako vedėja. Panu, jūs suprantate, jūs net nepamatysite tų vyrų šarti. Ana, jau reakcijos kokios vienos juokiasi, kitos įsižiuoja. Taigi, laukia ypatingai sunkus sprendimas. Tačiau merginų laukia ne tik tas svarbus sprendimas, bet ir labai didelė staigmena. Akiliausi žiūrovai tikriausiai jau suskaičiavo, kad merginų jachtoje nu, šešios, ne. O štai vaikinų vos 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Viskas normaliai. Kur slepiasi dar vienas princas? Jis stovi už vaikinų jachtos vairo. Ai, čia kapitonas turėjo būti. Aš iškart kaip dalyvio priskaičiau. Kad tik angliškai su jais kalbantis raumenų kalnas, jų naujasis konkurentas. Čia pizdėt konkurentas, okay, pažiūrėkit visi. Tiesiog buvo, nu, savo figūrą nepatenkis, nes Nerka. Aš svėriau 116 kg tuo momentu prieš atvykdamas šenai. Tai buvo, nu, didelė. Eik tu nafik, titanas, nerutis. Pažiūrėkit, kaip atrodė, kaip dar atrodo. Monstras. Monstras tu neruti, monstras. Kaltinau kitų žmonės dėl savęs, nu, kad kažkas ne taip ir panašiai. Nerka, tu, kad tu net konkurentų čia gali nepamatyti. Nu, mačiau, kad niekas nėra kaltas, aš pats. Tai 31 metų Nerijus. Jis Tenerifeje gyvena jau trečius metus ir čia dirba apsaugos darbuotojų. Labdieną, sako, o, koks bičias. Kadangi aš jau patekau į šią laidą, tai jau yra kaip ir laimėjimas. Tai jau tu laimėjai, nėra. Dar susirasti dar merginai, dar pagrindinį plizą laimėsi, nu, tai čia bus kai aukso podą laimėjęs. Bent jau aš taip manau, va toks manim. O, toks bičias. Žvėris, Nerijus. Pasirinkimo taisyklės. Ant kitos jachtos denio vaikinai pasirodys po vieną. Mergina, kuri renkasi, kitų vyrų nematys ir iš karto turės priimti sprendimą. Patinka jai šis, ar ji rizikuoja ir laukia kito. Ai, atstumas tarp jachtų nemenkas. Prikola, merginos išvelgs nedaugiau nei vyrų siluetus. Jei mergina pasirenka vaikiną, pasako jam taip, jis turi šokti į vandenį. Ne, sako, nedaugiau nei jų siluetus. Čia bent 20 metrų bus atstumas tarp šitų valčių. Tarp šitų laivų. Ar bus čia bent 20 metrų? Gal ir bus, bet, nu, ta prasme, čia realiai gali matyti visą žmogų per tokį mažą atstumą. Ir atplaukti pas ją. Jei ji pasako ne, nepasirinktas lieka laukti, kol jis patiks kitai. Spręsti reikia greitai ir iš pirmo žvilgsnio. Ai, tai tu gali neprimta pirmo. Ir šiandien pirmoji pasirinkimo turės raudom plaukę Vaidą. Vaiduliai. Kitoje jachtoje denio marškinėlius jau nusimetęs Tadas. Sutiks. 100%. Tai, šiaip kaip tu neplauksi. Su šortai džinsiniais kedais į vandenį piso. Eik tu nafik. Atplaukė tadukas, greitai. Plaukt moka, teisingai. Jau gerai, jau pliusai, ne? Pamatį šarti. Nu, alpstu į vaibą. Ilga plaukis viską. Klykauja, krykštoja, panos, čiūjau, kokios trys net užpavydėjo iš tikrųjų taduko, jūs pažiūrėkit, nu, geras kūnas pastado viską, mano trys kokios panos užpavydėjo arba, expectationai, žinokit, taip iškelti, kad kiti bičiai neką prašiau atrodys nei Tadas, pažiūrim, kas toliau. Antroji renkasi, įspūdingų formų gražuolė, Justina. Na. Gerai, ima. Gerai, imu. Ima. Justina ima šitą bičią, okei. Okay. Tikiuosi pusryčių lovą atneštų. Oi, kaip visko tikisi. Šiaip iš esmės, jeigu tu nemoki plaukti, tau pizė iš tikrųjų.
Tu nedaplauktum. O Justina iš tiesų yra unikali ir išskirtinė asmenybė. Lietuviškąją Kim Kardashian vadinama tamsiaplaukė į savo kūną investavo nemažiau nei pasaulinės garsinybės. Tai pirmiausia prasidėjo nuo skrandžio operacijos. Man matyta Justina, Hebra, man matyta jinai. Jinai, žinot, kur man matyta Hebra, jinai buvo santykiuose vienuose. Čia visai neseniai, man atrodo, gal pernai ir užpernai su vienu bičiuku tokiu kietu. Įvertinkit jos buvusiai bičią, kaip jums šitas čiuvekas. Nu va, jeigu rodant iš arčiau, tai va, jau po truputėlį, jau pas manęs formuojasi presiukas, kaladžiukai, tai va, tai... Nu, mano galva, čia tikras lietuviškas vyras. Atlokiai. Patinka, sako. Rokas. Malona. Nėra paslaptis, jinai plus minus kažkiek yra nevažinama žmogus. Ir aš ją žinojau vizualiai iš anksčiau. Tai aš tiesiog toks, nu, kaip ir netriškau norų iš tikrųjų. Aš jau supratau iš karto, kas čia yra per žmogus ir aš galvojau iš karto supratau, kad aš man vieninteliam, kuriam labiausiai nepasisekė. Nu ką, matau, Rokelis netrykšta norų labiau čia bendrauti su Justina, tai... Achujena santykių pradžia. Trečiasis pasirinkimas priklauso Godai. Nagi, padrasinkime dar. Trečiasis pasirinkimas priklauso Godai. Jį pamačiau dar stovint tam kitam laive. Ir aš bandžiau ten kažką išvelgti, prizūminti, kaip jisai ten atrodo. Ir galvoju, rinksiuos aš jį čia, nesirinksiu. Ai, galvoju, gerai. Normalus bičias turiu. Labas. Ai, iš karčius taip pat plaukiai. Atskrido vėlečiumus. Nešuolių nerodai. Ketvirtoji savo svajonių vyro laukia Paulina. Okei. Pakit vyrą! Na, Paulina, imsi šitą bičią. Aš esu tiesiog geras ir tom užtenka, ir tom viskas pasakyta. Nu, po tokios frazės tai galiu pasakyti, kad Viktoras užtikrintas savim yra ir pažiūrėsim, ar Viktoras ant tiek geras bus Paulina ir ar to užteks. Deja, ne. Deja, ne. Aš jaučiu, mano širdis jaučiu. Paulina, tai kad gal labiau akys tau, žinok, jaučiau, ne širdis. Oi. Paulino širdis sako, sėsk, Viktorai, kad jai su gal. Viktoru nepakeliui. Nusivylęs vaikinas sėdasi ant atsarginių suolelio ir išleidžia vietą kitam. Atsarginis bičias. Tikiuosi, kad laimėsiu šį projektą iš tikrųjų. Kas tu toks? Tikiuosi, būtų blondinių, aukštų. Na, blondiniai, tave rinksis turbūt dabar vaidžiau. Nes aš labai mėgstu šviesias. Atsistau! Nematau. Nu, bent plaukų galvos turi. O, paimam. Bomba iššoko. Aš šiaip atstumas normalus tarp laivų dabar jau mačiau normaliai. Atplokė. Ir tu blondinė. Yes. Ai, tokį šovį. Aš taip norėjau blondinės. Nu, nežinau, ar antrų sakinių reikėjo vaidai. Nesulaukė Miglė. Nes dabar iš esmės, nu, tipo, kitos panos jaučiu nelabai įžiūrėjęs tos tamsiaplaukis. Nes jisai pasakė, kad jam blondinės tik tais įdomu. Nu, bet gal gerai. Ką, antras Viktoro bandymas, Hebra. Vėl pasirodo Viktoras. Vaikinas jaudinasi. Negi ir jie. Jam pasakys ne. Jau blondiniai rinkas. Šok pas mane. Širdį tiesiog paskaudo merginą ir paėmė tą Viktorą. Ką dabar daryti? Bet čia prie pat jau Hebra dabar valtis tikrai prie pat. Vienas iššoko, žiūri simpatiškas, nu kodėl ne man. Antras gerai, o gerai šitas ne man. Tada trečias, nu gerai, jau supratau viskas. Penktas, nu tai... Reda nesiparink, tau liko kapitonas. Nu galvoju, o vienas titanas. Jau apsifeilinsiu iš karto iš pirmo. Nesiparink, va. Ant denio nieko nėra, čia kaip ir kapitonas, lyg ir kažką matau, kad kapitonas stovi, nieks neišeina, nu tai jau kažkas čia bus ne to. Va! Anama ikona! Be žodžių liko Reda užčiaupinėt burną, viskas, žiūri tiesiog. Aš džiaugiuosi, kad esu paskutinė. Tik ir tu nesidžiaugsi. Ir faktas, kad man įspūdį paliko ir kaip jis tą maikę susiplėšė, ir kaip jis ten į tą vandenį šoko, ir aš galvoju, wow, man tai tikrai labiausiai pasitik. Jau tikrai. Ir tą momentą, kai šokau. Atplaukė. Nu, iš pradžių galvojau, ai, jūs fifačka. Nu, ne, bet viskai simpatiškam. Kaip pamačiau pirmą kartą, man tai labai patiko. Patiko? Nenuliūdau tikrai. Patenkitas nerutis, labai gerai. Labas.
Ir jau su vaikinai savo ten bendravo ir ten jau šypsojos ir džiaugiasi. Ir paskui pamatė, kaip iššoko Nerijus, jau pradėjo visos klykti ir nusisuko grinai nuo savo vaikinų. Tai kaip tu šį nepavydėsi, pažiūrėk tai. Tik pavydo tokia. Nu, kaip tu nepavydėsi, Reda? Tai lietuviškai moga. Suolas, suolas. Ai, jis dar, jisai skalbiu net ne lietuviškai. Konkurentą, nu vis dėlto, matot, toks įdegęs gyvenant, tai darysai su... Ble, pipiso nerka visus, malodiet. Vis, nu ne biški, bet normaliai. My name is Vaidas. Vaidas. I'm from Holland. Holland? How long do you work here? O aš to nemelau faktą. Tikrai net neįtariau visiškai, kad Nerijus gali būti dalyvis dar vienas. So what do you like the most about your job here? Like, do you like just... Everything, the weather is nice here. Do you have girls here or no? You have girls everywhere. Va, tokį šovį. Ir po to, kaip stovėjom tam laive, mes visi šlapė. Ir pamačiau, kad Nerijus šoka, tai žiauri jukinga buvo, nes, nu, tavas, įtarimo, tai tikrai, nu, jokio nebuvo visi. Nu, aš ir neįtariau, ar ne, vapšį. Į jų naujuosius namus. Šioje prabangioje viloje jie gyvens kiekvieną dieną. Nu, čia jie praleis karštas naktis ir dalinsis slaptais bučiniais, kuriuos užfiksuos 24 valandas per parą stebinčios dešimtis filmavimo kamerų. Ši vila sukurta įsimylėti. Jūs susirinkote čia ir galvojate, kad tai jau viskas. Kad negalvojame. Kad jūs namus. Žiūrovai juos jau mato, tačiau jūs jos pamatysite kur kas vėliau. Mm-hmm. Jūsų laukia pirmoji užduotis. O, okay. Plaukame į krantą, apsirengiate, ten jūsų laukia lietuviškai ispaniška nuoroda, kuri jums paaiškins, ką daryti toliau. Ai, visi šokti iš kari vandenį? Dabar pirmasis išbandymas. Šokti iš jachtos poromis į vandenyno gelmes ir plaukti iki kranto. Jie ką tik pamatė vienas kitą ir dabar turi greitai susitarti, kaip įveikti šią ekstremalią užduotį. Nepasisekė tiems, kurių antros pusės šiaip nemoka lemba, plaukti. Šiaip lemba, dar išlipčia bus ką veik per tos akmenys. Paniškai bijo vandens. Ai, Vaida nemoka plaukti? Mano buvęs visada akcentavo, kad aš esu labai neįdomi ir nuobodi, nes aš bijau ekstrimo. Mhm. Ir tai yra teisybė, aš bijau, bet aš ir noriu to ekstrimo. Ir jeigu bijau, tu nebijai, tai plauk nėra ekstrimas. Mane, ir aš galiu tai pamėgti. Tai jis, kai atplaukė, aš jam pasakiau apie savo baimės ir jis buvo toks nesijaudink vaidutė, aš būsiu šalia. Ir tai pasakė, ne, kaip, jis pasakė, tai savim užtikrintas. Tai va čia ir sustokime, Vaida. Vaida, jisai bičias, ai, tu dar nežinai, jis bičias aro mokymus praėjęs dar ten kažką pažiūrėktų į, tai jisai pareigą jaučia tiesiog padėti. Nėm nesvarbu, ar ten tu ar ne tu, jis tiesiog jaučia pareigą padėti, perplaukti ir tiek. O ne, kad ten vaidutė, tu nesijaudi dar ką, jis lipdo biškį tau jau. Iš tikrųjų, tai ir padėjo man perplaukti tą jūrą. Na, svarbu, tau padėjo perplaukti. 31 metų Vaida tarptautinio modelio karjerą pradėjo prieš 10 metų. Ai, modelis, nu šiaip išvaizdi moteris, tikrai. Esu nusivylus meilę, iš tikrųjų. Aš mačiau jau vaikus, šeimą, namus, o tas žmogus matė tiesiog. Šiaip save labiau. Aš mačiau mus, jis matė save. Eli, aš esu nusivylusi meilė, bet aš tikiu ją. Kol kas nieko negaliu pasakyti apie Vaidą. Chill. Matot kopėčias. Vaidas jau rado progą, žiūrėkit, jis Paulina užšiknos jau kelią ant tų kopėčių. Užšiknos tiesiog. Jis ne tai, kad nori padėti, bet paimt norėjo vyrukas. Aišku, vos nenusijobinu atėm, bet ale padėjau. Krante pirmųjų atplaukusių porų laukia gausiai susirinkusi Tenerifės lietuvių bendruomenė, kurios prieš akiją šou verslo ryklys. Beveik jau 5 metus čia gyvenantis Egmontas Bžeskas. Garsus popmuzikos atlikėjų prodiuseris ir verslininkas. Atsipūtė šiaip bičia. Šiaip apie šitą bičią. Mais legenda, va, naujai lietuviai. Labai gera grupė. Pirma užduotis, ką neš, vėliava ant kalno. Ten, viršui, va ten ant kalno, susirasite. Ten! Atsiprašau labai, jūsų tokia yra užduotis. Dabar vienas dalykas. Jūs einat, jeigu uždūstate, jūs privalote stipresniam perduoti vėliavą. Bet vis tiek kažkaip būtų gal gražu, kad porom visi užlip. Šiaip Godos apsirengimas, tai nežinau, ar čia labai tinkamas. Nepametė kažin tų papų be plaukdama. Šiaip buvo pamėtus bent 2 kartus. Tiesiog, jeigu negalit, perduokit kitam. Laimės tas. Kas? Po to apsikeisim, sako. Dabar ne šito vėliavą, po to apsikeisim. Kol pirmosios poros lekia į statų į kalną, jos dar nežino, kodėl taip svarbu pasiekti viršų kalnę pirmiems ir būti kuo greitesniems.
užduotyse užimtos vietos pirma, antra ar trečia, vėliau vakare nulems šių porų meilės reikalus. What the fuck? Pasirinkimo vakaruose būtent tokia eilės tvarka. Ne porom. Užimtas vietas, jie rinksis savo po... Pažiūrėkit, kur Vaidas. Vaidas bičias jau beveik viršui. Paulina apačioj prie Godos ir Arno. Tai va tiek va tiem tos blondinės, žinokit, reikėjo. Išdrožęs savais keliais. Ora. O jei pirmesnis renkiesi, tuomet turi galimybę pasiimti... O čia dar geriau matos, kad jūs va. Galenai ten kažkur. Kuris tik lieka. Tau užlipčiau į tą kalną, nepadususi ten per kelias minutės. Tai aš galvoju, ta prasme, tikrai neblogas vyras. Nu taip, tai maina kartu va. Vaidas tuo pačiu, va tai nuo vienas, irgi patogu. Gale už mūsų ėjo Justinas su Roku berods. Mhm. Tai jie ten vykosi. Rokas sakė, palieko aš čia tave, ten tu storą, tu tau sportuot reikia ten. Eik, tu aš galvoju, ačiū Dievui, kad aš tokių komentarų nesusilaukiu. Kaip... Bet tai karo kelis atsipūtės, apšyrė žodžiais Justina. Santykiai, vo, vo, liuks. Liuks, tikrai liuks. Aš galvau, širdis per burną išlėks. Šiaip, iš tikrųjų, aš duotis galiu pasakyti, aš kaip nesportuojanti, tai žiauriai sunki. Kalną tiesiog užlipti į steną ir tiek. Neatskubėti nereikėjo, nes į tai atsilikinėjot jūs, tai atskubėti nebuvo kur jums. Geras jausmas, bet vis tiek norisi, žinai, kad ir mergina būtų šalia tavęs. Taip, Vaidai. Finišo linijoje atsiminė, kad paną turi. Stengiuosi palaukti, kiek galima ilgiau ir mums pavyko galų gale. Aš irgi nenorėjau atsilikti ir iš paskutinių jau bėgo pas jį. Šiaip Paulina labai, labai didžiuoja, labai gera mergina, tiesiog pasistengė ir pačiau, kaip jie buvo sunku. Atsiminė čiuvakas, kažkaip nenorėjai viens ateiti. Visgi užduotis dviesi, kaip ir porai. Tačiau pergalė Vaido ir Paulinos porai apkarsta. Iš pirmo žvilgsnio atrodanti tokia paprasta užduotis, iš merginos pareikalavo labai daug jėgų. Ir net Paulinos ašarų. O. Viskas labai gerai, viskas labai gerai, esu labai patenkinta. Viskas labai gerai, bet jau kokios 2 valandos dramos nebuvo šitam projekte, tai jau reikia pradėti dramą. Jo, viskas gerai. Kas čia vis dar? Kokios blogai paskui. Pykina turbūt nuo jūros vandens. Pykina ją kurva nuo jūros vandens, ant kalno viršūnės. Tu nejuokyk. Jachtoj stovėjo, kol rinkosi bičius, oi, jis išiepus, laiminga, plauk pas mane, čia visa kita. Nepykinu. Dabar ant kalno viršūnės užlipo nuo jūros vandens, jie supykinu. Šiaip taip įveikus pirmąją užduotį. Staugia vidėja. Dabar jūs esate pašventinti Kanaruose. Su tuo ir sveikinu. Sveikinu ir aš. Moterys tikriausiai jau susidarėte šiokią tokią nuomonę savo galvose apie savo vyrus. Ar jie jums padėjo, ar galbūt... Matau, jūs nors galvos susiejimus, tai ne tik, kad nuomonė susidarė apie rokelį, bet jinai namie ir keis bandys tą rokelį, tą kaip vyrą, o ne. Čia jau nepadės niekas. Santykiai pas jūs ahujieni. Tik į kalną užlipo jau neapšerta žodžiai, sėdi. Tirkščiai kenkė šiandien. Ir šitas nuomonės jūs tikrai galėsit pakeisti namuose. Kągi. Sveikinu atvykus į Kanarus! Sveikinu! Paduosit kontento, tikiuosi, Hebra. Jau laižytis bando Vaidas. Bet po to sako, nebūk toks užtikrintas, bičiuli. Vaidas, mergos, pasisako, tai... O, namučiai. Ai, ne, nelagaminė, o kupriniai. Gerai, gerai, negalukiai, gerai. Ačiū žinau, krito iš karkedais. Įžengiau šitą vilą, tai buvo kažkas wow, tikrai wow, jinai didelė, jinai graži. Balkonas su vaizdu į vandenyną, aš nežinau, aš gyvenime įsijęs daug kur, bet aš niekar va taip vandenyne, daug vandenyno nematė. O kažin, Viktoras nebus, kad gėjus, nes dabar šito intervą, tai atrodo, kad Max ką projektą darys, tai nesupanom bendros vantos lovos ir šokinės. Kadangi Vaidas ir Paulina laimėjo šios dienos užduotį, jiems atiteko ir labai didžiulė privilegija. Detalik, jie pirmieji šiame šou ant sienos klijuoja pirmąją salo širdies dėlionės detalę. Wow. Galbūt tai bus jų pirmas žingsnis link didžiojo meilės prizo. Kodėl tu pasirinkai mane? Šiaip iš lempos, net nematėk nuo veidės turi pasirinkai. Nes tiesiog pirmam vaikinui pasakiau ne, tai galvoju antram reikia. Kuriam pasakyti? Taip. Prospyri. Man 27, 23, 4 metai. Tau 27, max 18, vaidžiu. Galbūt, kai biškį jaučiasi dar, arba jinai galbūt biškį dar nori ir pažaisti tie žaidimo visą. Tai taip sunku dar prieiti, bet
Bet nebūčiau aš, jeigu nepabandyčiau ir manau, kad viskas bus gerai. Tai jau pasirodo draugai manęs nebemėgs, kad aš nebūnu su jais. O kas tau svarbiau, draugai ar panelė? Šiandien ir šiaip tu dabar. Nes iš tikrųjų tu manęs svarbiausiai dabar. Ne dėl to, kad kažkoks šou vyksta. Šiaip man žiūrėk patikai. Šiaip graži labai manęs į merginą. Vien dėl to, kad graži? Tu manęs įdomi, supranti? Tu manęs įdomi, nes tavo charakteris žiūri geras. Charakteris, sako, geras. Šiaip pasimini, kad šau darys gerą porą. Viena iš jų 10 minučių ant kalno verkė, kita sako, kad čia tik šau. Vat įdomu, ar tik nebus čia pasiūsit tobulas mečas? Intro. Labai atkaklus. Atkaklus. Dar Lietuvoje ruošdamas į skrydžiui, verslo plėtros vadovų grožio salone dirbantis vilnietis tikino, kad jam su merginomis visuomet paeina. Ir... Paina jiems du su merginom. Va čia yra tas braižas bičių, kur su visom man paina. Seniai, žiūrėk, su man su visom paina. Nu, pažiūrėsim, kiek tau čia vaidai paės. Va įdomu su Paulina, kaip seksis, nes kol kas taip įdomiai už čia bendraujat, bet kol kas mano spėjimas, tai su ko Max gali tau paėt vaidai, kol kas. Tai su Viktoru visai, gal neblogai. Tai visai susiderintumėt. Tai dar nebuvo tokios, kuriai nepatiktų jo kabinami makaronai. Nebuvo dar tokios. Kaip sekasi? Manau, aš tave kažkur mačiau, ne? Švilniaus gal iš mokyklos mano, ar ne? Eik tu nahui. Ką reikės, su kuo čia viena? Ko pikta? Čia toks baitis yra, ko pikta. Kurva krinž. Oi, skrinžas. Nebūsi alfa, pati nuo airino mokymas praėjęs. Vaidukai, nebūsi? Nes kol kas tai panašu, kad tu čia alfa vyras būsi. Mane šiek tiek gazina, kad mano kolegos, kurias... Mane kol kas gazina, tu vaidai. ...tvojate yra biškį labiau prisisportavę ir atrodo geriau negu aš. Bet aš kaip minėjau, kūnas padaromas, o protas ir siela ne. Eik, tu naf, negaliu žiūrėti į... Krindžas, o dabar metas pirmai bendrai vakarieniai. Ir ją šiandien dalyviams ruoš ir visas savaitės jais rūpinsis vienas geriausių Lietuvos ir Tenerifės virtuvės šefų. Labas vakaras visiems, mano vardas Danas. Sveikas, Danai. Pats iš Tenerifės. Už gerų pusvalandžio bus nuostabiausiai paėdę jums. O, už gerų pusvalandžio busit nuostabiausiai paėdę visi. Labai gerai. Atneš maistuk. Visi ploja, nes už pusvalandžio bus paėdę. Neri, jau toks raumenų kalnas tau negėda prieš paskutinį būtų. O, jau karštą patą pjaustą mane. Aš merginą čia, jeigu ką, nespoj. Tai stumt reikėjo, mane tai Arnas tempė. Aš estumiau, tempiau, bet kai neatsigulus buvo, kur jie nutemps. Šiaip nerutis tikrai galiu ją pasimt taip ir užbėgt, karo čia pirmas. Net nepagalau, aš visai pamiršau, kad jisai čia yra. Būtų tą vaidą nubloškęs tiesiog, bėgęs keurai taip ir prabėgęs. Man nepatinka Rokė tai, koks jisai yra šaltas. Man patinka vyrai, romantikai. Jame to tu Rokų nepatinki. Šiuo metu man taip atrodo, tiesiog kemis, taip, kad aš manau, kad yra ne tas, ko ieškau. Tiesiog nepatinki. Kokia tau patinka? Tau biškai tokie, kad patinka gal kaip tas plikas, ne? Plikas. Man ne tai, kad išvaizdas. Bendrus susidėjusiasi, ne? Ta, estetinis dalykas. Aš čia labai greitai. Vainas, kad ir gerai, bet jis tos krupokas, žinai, spėjai, stendi. Aš jam dar pasakyti. Nu jos, tas Kavanskas irgi. Bet, pavyzdžiui, panelių, taip vadinat, nu, kaip sakyčiau, kad tu bobelka. Aš esu toks žmogus, jeigu aš, pavyzdžiui, man iš pirmo kažkas pasakė repliką, kad, žiūrėk, man taip nepatinka Rokė, taip nevadink, Rokas darys specialiai taip, kad užknis tave iki galo. Patingai tuo atveju, jeigu man žmogus nepatinka. Yra be abejo ir daugiau merginų, tai jeigu jos pasakytų, kad žiūrėk, Rokai, man tas šitas nepatinka ir davai tu taip nekalbėk, aš nekalbėsiu. Aš tame problemos nematau, bet kadangi tai yra Justė, tai yra specifinis žmogus, aš varau iki galo. Toks, sakyčiau, Rokėlį principingas duchas esi biškėlį, ne? Ta prasme, tai tu pradžioj sakė, kad jie žinai tik tais į socialinių tinklų, dar atrodo, kad tu jie jau ir labiau žinai ne tik į socialinių tinklų ir sakai, iš principo viską darysi, kad jei tik būtų chujoviau, nafik tu nori pagadint gyvenimą tą Justinai. Tiesiog, karočiui, nepatinka, tai pasakai ir viskas, ir fuck off, what the fuck. Tikrai lopas. Bet aš muskai koks debilas dabar, jeigu tu man patinkio, aš tau ne, pasakys, kad aš tau ne, aš man, kad tu... Nu, nesusireikšmė. Aik, tu nafik susipysi. Susipysi, jau vaidžius. Nu, ta prasme. Žiūrėkit, tu apsiverks. Padaryti iš manęs klauną Lietuvą. Vaidai tampi tikrą primadoną, kai esi alkanas. Tikri pora, galbūt sakyčiau Paulė. Iš tikrųjų... Su Vaidu? Ne. Gerą porininką. Jeigu iš tikrųjų berniukas
vat, taip į ją reaguoja natūraliai, nevaidindamas kažko, tai manau, kad čia bus labai svarbus. Nu, nemanau kol kas. Opa, paėsim. Ką mes čia turime, sakykite? Čia viena nusabiausių pajėlių saloje. Šiandien laukia dar vienas pasirinkimo vakaras. Merginos turės teisę pasikeisti vaikinus, jei mano, kad suklydo pasirinkdamos vaikiną, arba norėtų išbandyti kažką kitą. Nu, išgirdom, ką tik, kad pranešė, kad dar pasirinkimų vakaras bus, kur nu, niekas nesitikėjo, tai dabar iš tikrųjų visa situacija gali nepasikeisti. Tai va dabar ir bus įdomi, nes gal kai kurios merginos nori pasikeisti ar panašiai, tai va, jeigu merginos rinks. Aš blemba nesuprantu, Nerutis atrodo, kad čia agresyviai kalba, bet su šypsena veide. Ir toks einu suprast, nes jo tos balsas toksai atrodo, jis rėkia kalbėdamas. Nesuprantu kol kas, bet toks optimistiškai viską, šypsosi laimingas, motyvuotas, patenkytas, zaibys, nerka, zaibys. Bam. Nu, atitė, ne? Vardu nežinau. Vaidas. Pratim atsimerti, neklausom visą šau čia. Nu, tam, ta. Nu, aš pralaimėjau, tai galėjau irgi pasakyti. Ne, aš nebuvau paskutinė. Aš nebuvau. Visą tai šiaip, tarpsme, gražiai atrodo, gražiai šiaip narinasi. Jok. Jau žiešinasi. Kartais būna kilo legilė šakniknėse, visi nori laimėti arba išlikti kuo ilgiau. Čia galbūt net ne dėl kiek prizą mes susirinkę, kiek... Nu, vis tiek tas žaidimas toks yra. Ir tarp mergaičių, manau, irgi tuo apie sudės konkurencija. O, tuo pačiu metu pasakė. Nu, susirinka dalyviai apa čia. Pasirinkimų vakaras. Sveiki, salos gyventojai. Sveiki. Jūs kovojate dėl pagrindinio prizo, kurį jums dovanoja kelionių agentūra Makalius. Ir tai yra 15 dienų pažintinė egzotinė kelionė į Tailandą, Phuketo salą. Pasirūpinta viskuo, skrydžiais, pervežimais, kelionės vadovu, pažintinė programa ir apgyvendinimu tikrų leidikų viešbutyje. O dabar sveikos merginos. Jūs šį vakarą karalienės ir šį vakarą renkateis jūs. Jūs šį vakarą karalienės. Pirmiausia, norėčiau pasveikinti porą, kurie šiandien nugalėjo pirmojo užduotyje. Tai yra Paulina ir Vaidas. Sveikinu. Super, super, super. Šį vakarą ir tik šį vakarą jūs tapsite išimtimi. Jums nereikės rinktis ir jūs išliekate porą, na, bent jau iki kitos užduoties. Sveikinu. Nu, kaip ir patenkite, na, jisai. Jeigu, pavyzdžiui, kažkas galėjo būti geriau negu jinai, tai nieko negali būti geriau. Jinai, va, tai yra dešimtukas man. Blondinė, švelnos akis, dar iš už... Kokios akys, vaidžiau? Švelnos akis. Šmėlinos akys. Nice. Da, iš aukštaitijos, tai ten iš vis tobulo. Mano tėvas žemaitis, tai čia visiškai... Jo, jums dviems priklauso atskiri apartamentai. Nice. Jums nereikės dalintis patalpą, lovą ar panašiai tėvas žemaitis, su kitais dalyviais šią naktį. Taigi, sveikinu. Atskirą kambarį gavau. Pasisekiai. Šis vakaras turi vieną pačią svarbiausią taisyklę. No. Renkatės jūs merginos. Tačiau vaikinai... gali su jūsų sprendimu sutikti arba ne. Okay. Kadangi pirmoji pora, Vaidas ir Paulina, šį vakarą yra saugi, toliau merginos rinkosi pagal tai, kaip gerai jų pora pasirodė užduotyse. Ir nors vaikinai galėjo atsisakyti būti kartu, naujų porų šį vakarą nesusidarė. Okay. Goda pasiliko su Arnu, Vaidas su Tadu, Miglė su Viktoru, o Reda su Nerijumi. Okay. Liko neišspręstas, tik Roko ir Justinos poros klausimas. Čia nieko buvo paskutinė jie. Čia kadangi jie paskutinė tie, tai vizdės, va ir liko toliau poroje. Gerbėmieji, Rokai ir Justina. Rokai? Šį vakarą aš jums turiu netokių gerų žinių. Jūs nenakvosite viloje su likusomis tu, penkiomis poromis. Tu nebesvai. Tai kurie miegos? Jums teks naktį praleisti laukinėje gamtoje šalia vilos. Čia yra reikalingiausi daiktai, kuriuos skiriu šiai nakčiai. Labai puiku, vienutė. Automatiškai miegos patvirų dangum arba palapiniai, tai kas gali būti blogiau? Tu su nemėgstamiausiu žmogum projekte savo asmeniškai? Čia tarkim iš Roko pusės. Justina tai neutraliai žiūri, maldieckinai taip neutraliai žiūri. Ir da turėsim jėgot kartu lauke kažkur. Neidantis įsivalysi kokius, nei tūlika normaliai nuėsi. Huh, smagi naktėlė laukia. Patenkitas labai išveido. Labai gerai, kad visi čia taip apsidžiaugėt, kad likot, bet noriu įspėti, kad kiekvieną vakarą jums, bet kuriam iš jūsų, gali nutikti tas pats. Taip, va, būtin. Jūs galite sudurti šitoj palapiniai.
Palapiniai. Rytoj jūsų laukia. Nauja diena, nauja kova. Nauji iššūkiai, sėkmės. Sėkmės salos gyventojai. Keičiamės, nu. Keičiamės. Jau keistas nori, Viktoras. Keičiamės šituos, nu. Tai gerai. I love keičiamės. Viktoras atsiverks. Pirmoji, jaudinanti naktis, salos viloje. Rinkdamiesi lovas, dalyviai susiskirstė taip, kad miegotų su savo pora. Tadas dabar yra su Vaida, bet tai nereiškia, kad negalima pasidalinti vyriškomis išvalgomis apie kitas merginas. O tai gerai, jeigu atvirai su komandą būtum. Nesakau. Nu? Na, visiems tą myglę. Ta myglė, jo, jo, myglė. Myglį? Visiems, mane. Atrodo, mėla. Bet jinai, jo, mėla, va būti, mėla. Jos net nerodyta šitoj laidoj. Bet pamatysim jos tokio kitoj laidoj. Jis tokia, žinai, savo ramiai, savo tyliai. Jau ant kokio aš... Kablio patikau. Kokio grebio. Tai yra kosmosas. Aš manau, kad Rokas ir Justina... Toliaujas apie tą įsitiną kalbą. Neturi ateities, nes... Vapšiai neturi ateities. Nereikėtų truputį... kitokio vyro, kuris mokėtų jį atsakyti komplimentus ir rodyti dėmesį. Tai va, va. Bet gal jisai supras, kad jai to reikia ir viskas pasikeis. Nemanau. Aš padarysiu, aš šiaip pasitysiu tą palapinę, sakysiu, tu mėgi, bet aš pastovėsiu laukia. Bet... tu iš vis, Rokelį, dabar žvengiai, jisai atsisėdės, tipo prikolina. Tu iš vis... Pysdink iš vilos į lauką. Pysdini, tu greitai tą palapinę ir viskas. Atsistuojam ir mygom iš teritorijos. Tau vieta palapinė iš šiandien. Sėdi, jisai dar čia, loja. Žinai, ei, tu mėgus. Čia, sakinė, kokia daryka, tu nori. Aš va, lauk stoju. Kol kas Roko ir Justino santykiai labiau primena vaikščiojimą peilio ašmenimis. Nei meilė iš pirmo žvilgsnio. Tačiau galbūt antras žvilgsnis. Palapinėje. Dviese. Viską pakeis? Aš vaikystėj sribuoju užmygęs, aš čia daug ką pasako, tai kai tu bumbės, čia niekam neįdomu yra iš tikrųjų, aš jau tiesiog užmygščiu. Aina, jis mafik, jis to prasme be gailišiau visiškai. Atrodo, jis nekenčiau jos netgi. Šeria tiesiog neįdomu, neklauso pohui. Vei, šiltose lovose džiaugiasi savo pirmąją naktimi viloje. Pirmąją naktimi kartu, vienas kito glėbyje. Ką jis kalba, dar su mikrofonu bičas guli, tai jis dar šitą kontentą parduos. Gal fainai, žinai, kad tu tokia esi. Negalima tėti nusikalbėti. Fainai, kad tokia esi, žiūrėkit, slenda. Aš nemoku prisileisti labai greitai žmonių. Ir man galbūt tas pasirodė truputį per daug. Bet manau, praleidus kažkiek laiko ir labiau pažinus visko gali būti. Ta prasme, galiu ir būti sukaduoti. Tai pirma. Oi, kokie mes kukli dublembo, bet ta prasme normalu, nu, kaip tu gali iš karto taip atsiduoti bičiui kažkokiam pirmą vakarą, jūs dabar maks 12 valandų kartu, gal 10 valandų, jūs vis tiek ne pačiam ryte susitikote, ir čiuvas jau apsikabinėja lenda, jau jis bučiuką nori duoti, nu, fuck off, tas vaidas tai nepaina jiems visom, aš tiek galiu pasakyti. Naktis, tokia nusibaudė, sėdim čia, gulim. Nei muzikos, nei žvakių šviesos, nieko neturi. Bet jie turi kriauklę, vonę, va, va, apie ką aš ir kalbėjau. Tą karštą vandenį. Man čia net kojos netelpa. Tai aš toks... Čia reikėtų nefilmuoti. Kaip? Netelpa bišas į kapinę, realiai. Susukės į kamuliuką turi. Va, čia aš. Tai, ką aš su ješ nekuosiu, aš po minutės pamirštu. Nu, tam kartu išgristi, kažką atsakai, belia, kad atsakyti. Ir viskas, aš pamiršau, tavęs daugiau nebemačiau. Tai gali daryti tą taktiką, bet nestumk tada bent jau. Aš nusisuku, tu nusisuki, super. Jūs teisnių turėtai. Jūs į presiokį, vienas ir metodrasis, aš kitai negaliu su tavim, bako. O kas yra? Na, to, kad aš toli tave liestą, man tavęs liestą. Aš tai noriu liestą, jis kurva trenktas, ką jis daro? Aš labai blogs, da, jokių kontrų. Labas. Ne, esu. Badžiau ją, aš ją iš tikrųjų badžiau pabučiuot, lūpas nenorėjo, pabučiau ją žaną, pabučiau ją kaktą, ja. Į gaktą. Gal pabučiuosiu dar kur nors. Trenktas tavo idžiau, trenktas. Ne, aš pasakysiu, va, vis tiek slenda bučiuoti į žaną, dar aš tu vis tiek jam reikia. Bet jis dėmesio auka iš tikrųjų, atsiklojęs aš mėgosiu, jau įsiklojęs kitam kadre. Nesušaltų, sustiptų.
Vištukas. Matot, santykiai gali progresuoti, čia niekados nežinosi, kaip jie gali progresuoti. Aš manau, čia visko gali, visai gali, nu, keliai... Na, jūs čia svečinsit porom visi, ne, čia, čia va, Jėzau, kiek bus visko. Visko gali būti, gal tai va, būtent. Visko dar bus. Negali žinoti. Na, tai tikiuosi neprailgo epizodas. Pasidalinkite savo įspūdžiais komentaruose, paspauskite būtinai laiką ir jeigu dar to nedarote, paspauskite subscribe raudoną mygtuką. Ačiū ir iki. Laivai jūra išplauks, svajonės duš lengvai, pasaulis suksis toliau. O mes kartosim dažnai.